Labą dieną visiems, kurie dabar stebės šitą edukaciją. Kadangi artėjo užgavėnės, kad mes matom, jog žiema visiškai niekur nesitraukia, net labiau įsismagina, tai mes sugalvojom, kad reikia ją vykti visiems kartu. Ir vienas iš užgavėnio atributų yra šiknys. Tai šiandieną folklorinio ansamblio Rodasta vadovė Liana Kreipinavičienė, kuri apie Lietuvos tradicijas žino beveik viską, jeigu ne visai viską, papasakos, kaip virti šiknys. Sveiki, Liana. Sveiki. Sveiki, iš tikrųjų, tai šipinys, per užgavėnės ne vien tik tai šipinys, bet ir blynai kepami visokiausi, ir grikiniai, ir ryžiniai, ir morkiniai. Bet mes šipinį, nes šipinus visi moka kepti. Taip, o šipinį, kaip sakydavo močiutė, nu koks čia receptas, kam turi, tam sudėki bus gera. Tai kam mes čia turim? A, mes turim taip, turim perlinės kruopytės, turim žirnių, turim pupelių, turim svogūnai morkytės pakelti. Turim lašinukų ir aišku, kiaulės uodegyčių yra, ir bulvytės yra, ir dar vieną bulvytę sutarkuoti, teks tau pačiai duosiu. Aš mielos prisidėsiu, o kodėl žmonės sako, per užgavėnės reikia daug ir svačių prisivalgyti? Nu, kadangi prasideda gavėnios laikotarpis, o gavėnios laikotarpis tai jau toks pasninko laikotarpis, kada reikėtų valgyti kūdžiau, tai yra neriebiai, kukliau valgyti, nemėsiškai, vat, tai tas jau per užgavėnės prisivalgyk tiek, kaip per visą karantiną. Na, jeigu per visą karantiną būtumėm laikėsi pasniko, tai tikrai atrodytumėm visi lieknučiai, gražučiai, o dabar mes visi per karantiną užsiaugdėm. Tai išdedam išnaudotą ir išverdam šipinį. Tai nuo ko pradedam? Verda vanduo? Verda vanduo, reikėtų mums sudėti kropytės, žirniukų sudėti, pupelą sudėti, tiesiog viską sudėti, bet kadangi mes turim... Mes pagudravom truputėlį, taupant laiką, tai mes išsivirėm viską iš vakaro. Tai mes dabar tiesiog tuos, ką jau esam pasiruošę, sudėsim. Bet namuose, jeigu darot, kartu dar... Pirmiausiai reikia užmerkti perlinės kruopas iš vakaro, žirnius galima užmerkti iš vakaro, pupelės būtinai reikia nuplauti ir kaip palaikyti užmerktas. Ir viskas šiaip tai, ką reikėtų palaikyti ilgiau. Ir sudėti kruopas, žirnius, nes jie ilgiausiai verda. Pupelės jau būna išmirkusios šiek tiek greičiau išverda. Na, o mes, kadangi turėjom žalias bulvytes, tai aš supjausčiau jas smulkiai ir tiesiog užvirė vandeniukas ir kad bulvytės išvirtų. Jos dabar gražiai verda, kunkuliuoja ir sudėsim kruopą, sudėsim žirnius, sudėsim pupeles, svogūnus. Galim jau dėti ar dar turim? Dar trupučiuką palaukim, kol išvirs bulvytės. Taip, bet namuose viską reikia daryti atvirkščiai. Pirma, kruopos, žirniai ir tik po to bulvės. Taip, bet kadangi mes gudraujam šiandieną, mes gudraujam, kad kadangi būdavo taip, šipinį virdavo, kada suėdavo visi persirengėliai kaimo į vieną krūvą, į vieną sodybą, tai šeimininkė, paprastai to sodybo šeimininkė pasilikdavo virti šipinį. Ir kada persirengėliai apsirengdavo kaukėmis, išvažiuodavo ir važiuodavo po visą kaimą, būtinai turėdavo aplankyti kiekvieną sodybą, nes atneša ir sėkmė, ir laimė, ir derlių atneša, ir gyvuliukai gerai auga, tuomet tuo taip žmonės tikėjo. Tai šeimininkė likusi būtent jau tuomet užkaisdavo ir kruopas, ir žirnius, ir jos po trupučiuką virdavo. Ir nes jos verda gan ilgai, porą valandų tikrai reikėtų virti, kol jos būtų minkštas, tai vat persirengėliai irgi būdavo, kadangi išeidavo po kaimą vaikščioti, ką jie jau gaudavo iš tų sodybų, parsineždavo ar blynų, ar svogūnų, ar obuolių, ką tik tai tie šeimininkai duodavo, tai viską sudėdavo būtent į tą ant to bendro stalo. Tai būdavo blynai daugiau, o šeimininkė virdavo šipinį. Ir jau kada grįždavo persirengėliai, jau tas šipinys būdavo lyg ir į pravakarę. Nu, taip jau išeidavo toks kaip vakarienės receptas, nu, patikalas. O aš esu skaičius kažkur, kad užgavėnės anksčiau švęsdavo 3 dienas, 4 dienas, ar čia? Taip, būdavo taip, tikrai būdavo nuo pat, būdavo 2,
nes važiuodavo su arkliais ir važiuodavo net kai kur, net dar daugiau, ne 2-3 dienas. Mes dabar tik tai vieną dieną, jeigu išsikepam blynų, tai o šiaip tai būdavo, vienu žodžiu, švenčiama ir vaikščiama. Kaip atlankomi, aplankomi kaimynai įvairių kaimo aplinkinių. Ar reikia šitinį maišyti? Visada reikia jį maišyti? Ar šiaip tai, kada yra žali produktai sudedami, tai tikrai reikia maišyti, nes jie pradeda kipti prie puodo pačios. O kadangi mes čia turim gan mažai vandeniuko, tai ir viskas išvirta, jiems reikės mažiau laiko virti, tai bus greičiau. Bet patyrusi šeimininkė turbūt jau žino. Tai čia, ypatingai žemaitijoje. Bet iš tikrųjų, man irgi taip pat yra tekę skaityti, kad ypatingai žemaitijoje buvo užkandėlio tradicijos labai tokias. Jo, gyvos ir išlikusios iki pat šių dienų, nes gal kitose regionuose mažiau šiek tiek, bet vis tik užgavėlės tai tokio linksma šventė, tokia nuteikinga, nes persirengėliai važiuoja, dainuoja, muzikantai groja, na tiesiog ir toks yra pajokavimas, pašmaikštavimas, jeigu kas neįsileidžia, žiūrėk, kokie kaladė už durų uždės, kad jeigu jau tu neįsileidai į namus, tai kad atsimink, kad pas tave vis tie persirengėliai buvo išėjai, ar buvodavo su suodžiais, pelenais, išbarstydavo takus, dar kažką, tai įvairiai, tai pieno kankai. Kanelę užstatys ar kažką, tai būdavo tie persirengėliai tokie vat, šmaikštis, linksmai. Dabar būtent ko verda mūsų šitinys, dar kartą receptą, eiga, receptą ir kas, kur, kaip, kad, na, nežinau, aš kaip ten sakydavo, kanturitą įsidėjau. Taip sakydavo mano močiutė, kad jau kanturėsi, ten įsidėk, jau viskas, tas šipinys ten turėsi, va taip ir nukaldavo galūnę, taip žemai kažkaip pasakydavo. Na, o šiaip, tai pasiruošėm iš vakaro, užsipilam perlinės kruopas, užpilam vandeniukų, kad išmirktų, žirnius užpilam vandeniukų ir pupeles užpilam. Ir viskas, o tą jau, kada virsim kitą dieną, tai mes jau tada į puodą įpilam vandenėlio, jis užverda, įsupilam kruopą, supilam žirnius, supilam pupeles, supilam bulvytės supjaustytas smulkiai sudedam, morkytės pakepinam, galima ant sviestuko pakepinti, buvo skanesnės su svogūniukais. Sudedam lašinukus, paspirginam, kaip sakom, ir irgi sudedam. Ir žinoma, kartu su pjausčiu sudedam ir kiaulės odelytė. Čia yra įdomiausia dalis. Bet žinot, dar vienas dalykas, mano mama sako visuomet, kad kai darai, pavyzdžiui, kastinį žemaitišką, tai jis neįturi šipsuotis. O kaip yra su šipiniu? Šipiniu irgi reikia geros nuotaikos, bet svarbiausia, kad yra laukimas, o dabar, kaip mes, sakykim, laukiam, kol jis išvirs, taip ir šeimininkė laukdavo, kol pareis persirengėliai, tie vaikščiotojai užgavėnių. Tai įsivaizduokit, tai va irgi reikia ir stalą paruošti dar, kur jie visi susės, kur vaišas pasidės viską ir dar neužmirštų puodą pamaišyti, kad neprisviltų šitas šipinys. Bet pas mus neprisvilsis, viskas tvarko, tai vat mes dabar galim praverti, pažiūrėti, kaip ten viskas vyksta. Galima. Tai praveriam tada, labai smalsu, kaip ten viskas vyksta gerai. Va, po trupučiuką jau pokraščiukas pradeda virti, tai labai reikia gerai, kad vat yra, mūsų kitas duoda gražių daugiau smalsų.
Tai jeigu senoviškai verdam taip, kad mes dabar pagreitintą variantą mes čia turim, bet jeigu nepagreitintą, tai taip pat reikia kiaulės uodegytės supjaustyti. Nu, čia matom uodegytės labai jau gražas. Išvirtas yra. Jos jau, o šiaip tai būtų, jas žalias dėtų į patį tą patį katilą ir viena būtų arba kelias uodegytės, kiek turi šeimininkė, jas ilgesnės palikti. Ir kada jau išverda, jas pakelia ir pastato tas uodegas. Jos žiūrisi labai gražiai, kada mes nudengsim puodą, dangtį nudengsim ir tas uodegytės pačias. Tai būtent kada po to persirengėliai jau susėdavo už stalo ir šeimininkė dėdavo puodą ant bendro didelio stalo, tada su samčiu, su šaukštu kabindavo ir sakydavo taip, jeigu merginos netekėjusios arba našlės, kurios susėdavo, jeigu pataikydavo uodegos galiuką, tai tais metais tikėta, kad jinai ištekės arba susiras antrą vyrą. Jeigu į puodą šeimininkė pridėdavo irgi lauro lapelių, pipirų prieskonių, jau kada į pabaigą baigė išvirti, jeigu ištrauksiu su samčiu ir įsidėsiu į savo lėkštę lauro lapelių, tai žinokit, liksi tais metais netekėjusi arba dar vienus metus senmetė būsi. O jeigu pipirą ištrauks, nes būdavo ir vyrai persirengėlėdam, tai jau labai nulaižydavo, pasidėdavo, kad net į kišenę įsikišdavo, kad būtent neša pipiras šipinio sėklę tais metais. Tai dabar žiūrėkit, kaip darysim. Kiaulės uodegą sudėsim, pipirų įdėsim daug. Na, porą. Porą. Dabar jums duosiu malonų darbą atlikti. Duokit man malonų darbą atlikti. O kodėl čia reikia tą bulvę tarkuoti? Gal galėjom supjaustyti ir su viskos, ar ne? Ne, iš tikrųjų, seniau šeimininkės pasilikdavo vieną bulvę tam, kad jinai tokį lipnumą duotų. Jeigu kas verda perlinės kruopas, būtinai žinot, kad jos tokias glaistumas būtų tokias toks glitumas. Tai būtent yra sutarkojama viena bulvytė ant pačio galo ir jinai tiesiog sudedama ir dar pavardama šiek tiek ir tas glitumas ir gaunasi tokia košė, būna tokį specifinį skonį tokį slidumą. Kad geriau slystų, kad geriau slystų. Galim tarkuoti? Mes dabar palauksim, kol viskas sudrinks ir galėsim valgyti. Dar galiu šią valgyti. Nu, paprašom. Tai ką? Dabar beliko mums šiek tiek po, ką tik 20 minučių, dar trupučiuką pastovi ir įdėti kiaulės virtas uodegytes. Bet jeigu verdam senovinių būdų, tuo tikrai ir žalių produktų, tai mes sudėdėm viską į puodą ir tada jau viską, tai įdedam kruopas, tai kiaulės uodegytės kruopas. Irgi įdedam kartu. Taip, viskas verda viename puode. Ir tada, dabar kadangi yra aišku karantinas, tai neprisikviesi svečių, turbūt persirengėliai nesuėjais, bet tai yra kas, kai vakarienė, užvegėlių vakarienė, pusryčiai, vakarienė, šipinys. Oi, labai sausiai jūs pajaučiat, kad
Čia iš tikrųjų labai, labai svarbi, skani vakarienė. Ir prisivalgysim pagal tradicijas prieš gavėnę, o po to jums? Per gavėnę teks pasteikauti, teks skudžiau valgyti. Na, šiais metais nieko to, nes buvo karantinas. Ačiū Jums, Liana, labai labai už tai, kad dalinate savo žiniomis ir ne tik apie kaip viršišiukinį, bet apie pačias užgavėnės, tokia reikšmė, prasmė, ką žmonės dalinasi. Na, aš manau, kad tai yra labai svarbu žinoti kiekvienam. Taip, labai smagu prisiminti senąsias tradicijas, mūsų senelių, mūsų prosenelių. Ir jeigu mes galim jas dar pritaikyti, o mes galim tikrai, tai labai džiugu ir kviečiu per užgavėnes įsivirti.